taškų vidurkį siekia tik 8 taškus per pastaruosius 2 mačus. Gytis Masiulis iš toli, 3 taškai. Perdavimas Radzevičiui. Prieš jį ginasi Sedekerskis, Radzevičius iki galo, 2 taškai ir pražanga. Triumfuojantis netikrišis dabar griuva aikštės viduryje, Neptūno ataka iš toli atakuoja Osvaldas Olisevičius ir pataiko. Antrasis Neptūno. Vienas vaikus. Iš toli atakuoja krepšį ir sugeba greičiau. Bet ir toks įspūdis susidarė iš pirmųjų skušo žingsnio. Čia Norbertas Giga. Skučas. Aris Runkauskas. Iš toli ir na, čia be klausimų. Kaip pagėtina, kad Jurica Žužas turės apie ką pagalvoti. Būtent kovoje po krepšio Osvaldas Olisevičius. Neptūno kontrataka, Eivydas Gailius, šiaip netaip pavyko pataikyti ją. Sedekerskis, 3 sekundės, jau reikia atlikti metimą, sudėtingas jis. Svarbiausia, Neptūno fanams, kad jis yra tikslų. Ašu, kad nepradingo. Vytautas Šulskis pirmieji jo taškai ir na, toks mums Arvydas Giga, Krofortas, Skučas ir Radzevičius. Norbertas Giga jau spėjo susirinkti Janavičius. Krofortas. Čia įspūdingas jo prasiveržimas. Pasiekė. Greita Neptūno ataka. Kamuolį per 6 sekundės išmeta klaipėdiečiai. Olisevičius priima kamuolį. Vėl du žmonės prie jo, Martynas Mažeika po krepšių sužaidžia gudriai, išlaukęs kontakto su Skotu, 2 taškai ir pražanga. Neptūnui trūksta vos 6 taškų įprasto taškų vidurkio, ar kartas Giga. Antras jo dėjimas šiandien priklauso Neptūnui. Jogėla, pusmetris nuo 3 taškų linijos ir šis metimas tiksla pasiekė. Aišku, šis matė, kad yra tunelis į priekį, perimtas kamuolys. Deividas Gailius, kontaktas, Radzevičius apsigynė, bet čia Gytis Masiulis pasaugojo komandą. Be galo patrauktų sakį. Perimtas kamuolys, Sedekerskis. Savo laikis perdavimas ir 4 taškus iš eilės susirenka žygimas. Skirtumą žinant, kad jau ketvirtasis kelnys, nesusikalbėjimas Neptūno stovykloje. Krofordas iš toli, 3 Bryanto Krofordo taškai. Visi susirinkęs ir gali skanduoja Neptūno vardą, Andrew Williamsonas. Bet nežinau, kies pasižymėti, kodėlgi ne. Jo prasiveržimas Gigai prašo bloką. Oponentui perimtas kamuolys, Olisevičius iš toli 115-80. Juricas Užraštas sako, kad nebereikia tęsti žaidimo, viskas 115-89. Tokie yra galutiniai skaičiai šiuose rungtynėse.